Sudėties. Sveiki visi. Šiandien surinkom visą komandą. Greta, Dovydas. Dovydas Stonkus ir Justas Slavickas. Jūs filmuosite. Tai va, tai šiandien darysim krūtinę. Tai va, tai šiaip patarimas. Nežinau. Gerk savo charakterį. Ne, jeigu rimtai, tai va, tai dėl papildų, tai va dabar visą laiką mes patreniruoti išgeriam amino rūgštis. Tai va, prieš treniruoti ir po. Tai mano kolega man padės išgerti, nes aš dabar vairuoju. Turiu tai, tu man į akį įmeti. Ne žodžiu. Šitų būdų geriau pasisavina. Svartu, tu ir tik išmeti. Čia gencai buvo, man. Atsuk. Bet ne. Gerai, susitiksim salį. Gerai, rankas. Da, nepagailėk. Įdėk dar po pusę gal. Arba po pusę, mano po pusę įdėk dar. Da, dėl visų padu. Da. Nu ne, po pusę. Jo, po pusę tavo. Pusantro vieno, pusantro gal. Jo. Da, šita. Žodžiu, man atrodo, šiandien būsim kokias 4 valandas salį. Jis mane kaušas didesnis. Nu. Biši baisu. Nesproks. Nu, pasakyk ką nors. Yeah. Akcentuota jėgai, todėl buvo, kai kurie pradėjimai buvo svarbu gerai pratemti, spausti raumenį,
skirti pratimai visiškai jėgai. Po to sekančią savaitę skirsim labiau mišrią treniruotę, tai bus tiek jėgos, tiek ištvermės. Tokiu būdu labiau skatinsim hipertrofiją, o tai yra raumens augimas. Žodžiu, metas užsipirkti keliom dienom. Tai dabar pagrinde, kol kas auginu liesą masę, tai valgau tiek didelį procentą baltymų ir angliavandenių. Tai visą kad pirmoje vietoje skaitau, geriausius baltymų šaltinis yra kiaušinio baltymai. Ką tu darai? Toga, jeigu augina traumės, toga nebirgi. Va, krūtinėlė. Žodžiu, jeigu šitas video surinks 500 laikų, aš kitame video čia įkišiu ranką. Ištrauksiu žiūrį. Jo, jau, ištrauksiu žiūrį. Šiaip dar po treniruotės labai gerai yra su baltymu, su proteino kokteiliu suvalgyti kartu ir vaisi. Tai būtų kauliena. Irgi rekomenduočiau visiems. Labai gerai atsistatymai. Žodžiu, ką dar atsitikti? Kas įdės? Kas įdės silkės? Jisai, čia jisai. Va jisai įdė, ne aš. Iš kur paėmė? Čia taigi tu pasiėmėjai, Lukai. Bet tu žinoji. Parodį, ką tu dėjai. What the fuck? Daugelis skaitą daro, kad tarkim perka košės va tokias greito paruošimo. Tai jos yra blogai. Reikia pirkti pilno grūdų. Nu va, pavyzdžiui, va, matėt, pilno grūdų. Rekomenduočiau tokias pirkti. Pradėk. Metas darytas valgyti, patrinuotės. Va, dar ryžiai, mėsa. Brokoli dėsim. Žodžiu, šiandien buvo puiki nuotaika. Tai biški pajokavom, pasportavom. Taigi, tikiuosi patiko jums video. Visą laiką rašykit, drąsiai man rašykit, jeigu turi klausimų. Mielai atsakysiu, padėsiu. Gerai. Viso, geros dienos.